Balandžio 19 dieną viešoji įstaiga Soneima organizavo spaudos konferenciją tema Globėjų, rūpintųjų, įtėvių bei vaikų netekusių tėvų globos, problemos bei galimi sprendimo būdai Telšių rajone. Renginio tikslas buvo pateikti kuo daugiau informacijos apie planuojamas pagalbos priemonės globėjams, rūpintojams ir įtėviams, akcentuoti esamas problemas globoje, įvaikinus ar planuojant globoti, įvaikinti vaiką. Spaudos konferencijoje dalyvavo Telšių vaikų globos namų direktorius Žydrūnas Seilius, Telšių rajono savivaldybės administracijos vaiko teisių apsaugos skyriaus vedėja Alma Tomkevičienė, Telšių rajono savivaldybės administracijos socialinės paramos ir rūpybos skyriaus vyriausioji specialistė Rimantė Levickienė, globėja Žiba Gvergždienė, įtėvis Virginijus Akstinas, Soneimos direktorius Artūras Zakarauskas bei specialistai globėjų, rūpintųjų ir įtėvių rengimui Lina Kvaselytė, Vaida Juškienė, Laima Jurytė Zakarauskienė. Artūras Zakarauskas pasveikino konferencijos dalyvius, informavo juos, kad specialistai pateiks išsame informaciją, kurią siekiama spręsti esamas problemas. Spaudos konferencijos iniciatorė Laima Jurytė Zakarauskinė pateikė informaciją apie statistinius duomenis, informavo apie 2011 metų įstaigų organizuojimų būsimų globėjų, rūpintųjų bei įtėvių mokymų Lietuvoje skaičių. 2011 metais būsimų globėjų bei įtėvių mokymus Lietuvoje vykdė 25 įstaigos, viena iš jų Lietuvoje esame mes, Telšiuose, Telšių įstaigos Soneima. Šis skaičius liko toks pat kaip 10 metais, bet dauguma šių įstaigų paslaugas teikia daugiau nei vienoje savivaldybėje, todėl jos prieinam visoje respublikoje. Didžiausiose šalies miestuose paslaugos globėjams įtėviams teikia daugiau nei viena įstaiga. Per 11 mokymai organizuoti 47 būsimų globėjų ir įtėvių šeimos. Per 11 metus. Bet tai yra skaičius mažesnis negu 10 metais. 10 buvo 59 paruošos Lietuvos mastu. Na, bet paskutiniu metu didesnis dėmesys yra skiriamas jau esamus ir jau globojančius arba jau įvaikinusius šeimas, mamas ar tėčius. Per 11 metais iš viso dalyvavo 218 globėjų, kitaip tariant 327 asmenys. Ir 93 įvaikintojų šeimų, arba kitaip tariant 180 asmenų. Soneimo specialistė Vaida Juškienė pateikė statistinius duomenis apie globėjų rūpintojų rengimą Telšiuose. Viso dalyvių skaičius būtų asmenys 55 ir 35 šeimos. Jeigu detaliau, tai 2008 metais paruošėm 5 globėjų rūpintojų šeimos, 2 įtėvių šeimos, 2019-15 globėjų rūpintojų šeimų ir 3 įtėvių šeimos, 2010 metais 8 globėjų rūpintojų šeimos ir 1 įtėvių šeimą, o 2011 metais 3 globėjų rūpintojų šeimos. Ir šiais metais turim jau naują grupę, kurioje yra 4 šeimos. Spaudos konferencijoje dalyvavęs įtėvis Virginijus Akstinas domėjusi, kodėl įtėviai bijo viešumo. Žmonės slepia tai, nors artimieji žino, persikėlė iš vieno miesto į kitą miestą žmonės, vien dėl to, kad, sakykime, kažkur tai aplinkinis ratas nežinotų to. Nes tai yra problema numeris vienas, kada pareina mokykloje, darželiuose, vaikam patyčios. Tai yra gal, ko gero, sakykime, pati optimaliausia problema, pat didžiausia, kad vaikas yra, iš vaikų yra tyčiojimas. O tu neturi tėvų, tu esi įvaikinti. Mes savo karčioj praktikoje esam turėję tai, bet mes išgyvenom, praėjom visą tą etapą ir paprasčiausiai gal iš karto vat, prie to prieikim, kada reikia vaikui pasakyti, kad jis yra įvaikintas. Pasakyti kuo anksčiau, kiek įmanoma, kaip tai padaryti, o čia tai yra didelis klausimas, nuo ko pradėti. Mes asmeniškai pradėjom nuo tų susitikimų. Įvaikinimo tarnyba mums informavo kažkada tai prieš 9 metus, kad vyksta tokie susitikimai. Rizikavom, nuvažiavom, pamatėm, kad ten daug šeimų su įvaikintais vaikais. Ne, Vilniu, kiekvienais metais vyksta vis kitur. Tai yra rugpjūčio pirmas savaitgalis, kada renkamės penktadienį, skirstumės sekmadienį. Mes ten susirenkam bendraminčiai. Ten nėra žmonių, kurie sakytų, kam to reikia, tau paminklą statyti reikia, to dar kažko tai.
Ten nėra. Ten susirinka visi tuo pačiu likimu. Be abejo, bendravimas su vaikais reikalingas begalinis. Kantrybės reikia begalinis. Savus vaikus aš esu girdėjęs, kad atsivai tai kampą pastato, tai nubaudžiu kažkaip. Čia šito klausimo. Mūsų šiandien negali būti tokių. Nėra tokių. Tai yra begalinė kantrybė kalbėtis. Kalbėtis. Viskas yra daroma pokalbio tema. Sakykime, kiekvienas vaikas turi savo charakterį. Vienas vaikas turi savo meilės kalbą. Ir tai labai puikiai rašo 5 meilės kalbos knygai. Yra irgi tikrai labai daug literatūros, kurią galima paskaityti, kaip bendrauti su vaikais. Alma Tomkevičienė džiaugiasi, kad yra tokių globėjų, kurie priima vaikus į savo šeimą. Alma Tomkevičienė informavo, kad šeimų norinčių globoti svetimus vaikus vis mažėja. Kvieti šeimas ištiesti vaikams pagalbos ranką, bet prieš tai tvirtai pagalvoti, kad ištikus sunkumams nereikėtų vaiko grąžinti atgal į vaikų namus. Tai šeimas turi pagalvoti. Neužtenka vien tik tėvą kursų pabaigimų, bet reikia tvirtai spręsti ir pagalvoti, ką norės iš to vaiko. Kad nebūtų taip, kad reikalautų vien tik tai, kad dėkingumo iš to vaiko kažkokį tai. Kažką tai jaustis, kad tu padarė yra didelį darbą, bet reikia, kad nebūtų taip, kad ta vaika kažkada tai globos laikotarpiu grąžina atgal į vaikų namus ir tada tas vaikas patiria pačią didžiausią traumą, kad vėl netenka tokių priešinimų. Rimantė Levickienė informavo apie rizikos šeimų skaičių Telšiuose ir vardėjo pagrindinės tokių šeimų problemas. Telšių mieste yra 67 rizikos šeimos, kurios nuolat gauna darbuotojų pagalbą ir kiekvienoje seninėje po vieną darbuotoją. Problemų šeimose yra įvairių – ir alkoholis, ir lygos tėvelių. Aišku, tuose šeimose yra nemažai vaikų. Vaikai irgi įvairaus amžiaus ir susiduriam su labai įvairiam problemom. Aišku, ir finansiniam, ir psichologų. Globėja Žiba Gvergždienė teigia, kad globėjai taip pat yra tie žmonės, kurie imasi to darbo norėdami padaryti gerą ne sau, o vaikams. Džiaugiasi vaikų namų specialistų bandymais rasti vaikams naujus namus. Iš tikrųjų, vaikai yra tokie iš tų sudėtingų šeimų ir kartais pagalvoju, kuo kaltas tas vaikas, kad jis būtent tokioje šeimoje gimė. Aš aišku labai džiaugiuosi ir lankiausi ir ne kartą vaikų namus ir džiaugiuosi jų ieškojimais, jų bandymais tą vaikui suteikti geras sąlygas, jam ten yra 1000 kartų geriau negu baisioje šeimoje, bet dar galbūt 10 kartų geriau jam yra aukti šeimoje tikroje. Mes esam tie žmonės globėjai, kurie norime būti neabejingi tam vaikui, kad jis gyvenime neturėtų pykčių, kad jis išmoktų gyventi, kad jis įgytų kažkokius socialinius tokius patirinius, kaip yra gyvenama šeimoje, ir mes šito imamės. Va, kaip sakau, vakar irgi kalbant, iškilo tokių problemų, mes čia ruošėmės globėjų asociaciją įsteigti Laimos dėka. Mes girdėdami tokias kalbas globėjai, kad sako, va, pasima vaiką daržams ravėti, ten keuliam šerti, būna ir taip. Tai va, mes norėtumėm turėti tokią galią, kad mes kartais galėtumėm nuvažiuoti ir aplankyti. Nesakau, kad neakivaizdžiai vieną vaiką pasisodini, bet su visa šeima pakalbėti, kaip jums sekasi. Ar jūs nenumirėtumėt atvažiuoti mūsų asociacijos ten steigiamus susitikimus? Žydrūnas Seilius teigia, kad vienareikšmiškai įvaikinimas ar globa yra teigiami dalykai vaiko gyvenime. Pateikė statistiką apie Telšių vaikų globos namų auklėtinius žmonės, kurie prisiema vaikus atostogoms savaitgaliais. Šiuo momentu per pavasarį atostogas buvo 20 vaikų, kurie vyksta pas globėjų. Vienas savaitgaliais atostogų dienų švenčių dienomis. Tai dauguma yra giminaičiai, tai tėtas, dėdės, seserys, kurie priglaudžia ir globoja. Iš tokių fizinės namų reiškimų svetimų žmonių, kaip mes sakom, globėjais, patapusiais, esančiais ir globojančiais dabar 4000. Tai aš manau, tas procesas iš tikrųjų yra sudėtinga. Pagrindinės ir problemas yra, aišku, vaikų fizinė, protinė ir emocinė sveikata, specialiai poreikiai,
aišku, elgesi problemas. Įtėvis Virginijus Akstinas ragino žmonės nebijoti to vargo, kol gauni vaikelį, juk visa tai daroma savo ir vaiko labui. Laima Jurytė Zakarauskinė paaiškino, kad šeimų norinčių priimti svetimus vaikus ieškoti labai sunku. Todėl mano, kad Soneimos asociacija galėtų inicijuoti jų paiešką bei spręsti kitas opes sunkiai sprendžiamas šeimų problemas. Gegužės mėnesį bus organizuojamas globėjų, rūpintojų ir įtėvių steigiamasis susirinkimas. Žmonės norintys įsitraukti į asociacijos veiklą kviečiami atvykti į Soneimą adresu Biliūno gatvė 3 Telšiai.